parodė, atkreipkite dėmesį, kad irgi mažiausias skaičius yra 2, vadinasi, grojom antroji pozicijoje. Ir ką daryti, kada prasideda šį melodiją? Dvietukas ant trečios stygos, paskui dvietukas ant pirmos. Mums nereikėtų šokinėti. Šiuo atveju mes panaudosim bare. Ne, grojom dvietuką ir ant pirmos stygos nešokom su pirmu pirštu, o pirštą paguldom ir gaunam dvietuką ant pirmos. Taip išlaikydami poziciją. Jeigu jums tai bus labai sunku, paguldyti pirštą, nors tai daryti būtų labai sveika, aišku, galite imti į pagalbą antrą pirštą, bet vėlgi sugrįžtate į antrą poziciją. Ir penketuką jums bus labai aišku, su kurio pirštu grojom, su ketvirtu mažiausiu pirštu. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, grokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.